Aš, Raimondas Pasternackis, man 38 metai, esu barzdaskutys barberis nuo 16 metų. Savo karjeroje esu apkirpęs tūkstančius klientų, tačiau visa tai tik skaičiai ir istorija. Jums noriu papasakoti savo kitą gyvenimo istoriją, kuri vadinasi UTMB. Šeikinas padarytas, viskas tvarkoja. Parodysiu savo trasą, kur bėgsiu. Startuosiu šiąnakt 4 ryte, kur Majorė, Italijoje. Ir finišuosiu Šamonį, 146 km virš 9000 metrų sukilimo. UTMB tai yra ultra bėgimas bekelė per kalnus greta Montblano kalno. Distancija, kurią kvalifikavausi ir patekau per loterijos atranką. Trasos ilgis yra 145 km ir virš 9000 metrų sukilimo. Skamba kaip beprotystė, prisipažinsiu, ir man taip atrodo. Šis ultra trail bėgimas vienas sudėtingiausių pasaulyje. Atletai bėgikai turi būti ne tik puikios fizinės formos, tačiau ir psichologiškai pasiruošę. Finišo pasiekė tik pusę startavusių bėgikų. Mano tikslas yra būti finišeriu, o kad juo tapti, reikia perlipti per save. Kad perliptumi per save, reikia įdėti darbą. Tuo pačiu nepersitreniruoti. Kuo tu stipresnis, tuo mažiau esi pažeidžiamas. Ne visi mes esame fiziškai stiprus. Mes nežinome, kada mus gali užklupti ligos ar traumas. Tačiau, kai kūnas ir protas yra harmonija, tikimybė traumų ar ligų sumažėja. Savo bėgimais noriu motyvuoti ir kitus žmonės. Ne tik sportuoti, bet ir suteikti viltį, stiprybę ir džiaugsmą onkologinėmis ligomis sergantiems vaikams. Likos 15 minučių iki mano starto. Jaučiuosi gerai. Pamiegojau 3 ar 4 valandas. Oras nuostabus. Nereikia nei balionkės, nieko. Viskas bus gerai. Kilometre jaučiuosi prastai, koja skauda, galva skauda, viskas skauda ir šiaip galvau net nusiimti iš tiesų. Klastingi, juos privalai gerbti. Jie žmogui meta daug iššūkių. Kalnuose reikia būti pasiruošus viskam. Dažnais atvejais sutrukdo įveikti ultra distanciją ne fizinė ar emocinė būklė, o sveikatos problemas. Bėgioti kalnuose yra nerealiai smagu, o turint tikslą yra dar smagiau. O mano tikslas kas kart pasiekti finišą. Mano tikslas pasiektas.